Europos socialinis fondas kasmet padeda milijonams europiečių gyventi geriau, įgyjant naujų įgūdžių ir susirandant geresnius darbus. Lietuvoje jau kas penktas gyventojas dalyvavo mokymuose ir kėlė kvalifikaciją. Pagal įvairias švietimo programas tobulinosi per 60 tūkstančių moksleivių, studentų ir mokytojų. Apie 20 tūkstančių vaikų ilsėjusi vasaros stovyklose. Apie 11 tūkstančių jaunuolių pagaliau rado darbą. Beveik 3,5 milijardo Europos socialinio fondo lėšų per paskutinius 6 metus pasiekė daugiau nei 2 tūkstančius projektų. Dauguma Lietuvos gyventojų linkę projektų naudą ir efektyvumą vertinti teigiamai. Dauguma gyventojų dažniausiai pastebi didėjantį žmonių užimtumą, socialinę paramą gyventojams, augantį pragyvenimo lygį, taip pat paramą verslui. Projektų vykdytojai sakosi įgyję svarbių profesinių žinių, patobulėję ir įgyję daugiau motivacijos, netgi pagerinę savo karjeros perspektyvas. O tūkstančiai projektų dalyvių ne tik padidino savo užimtumą, tobulėjo kaip asmenybės, pakeitė vertybes, padarė mokslo ar karjeros pažangą, bet ir gavo finansinės naudos. Trečdalis Europos socialinio fondo finansuojimų projektų dalyvių vertino įgytą patirtį kaip labai naudingą. Dauguma dalyvių projektuose pirmiausiai pradėjo labiau savimi pasitikėti, įgyjo svarbių profesinių žinių, taip pat pagerino karjeros perspektyvas ar įgyjo daugiau motivacijos mokytis ir tobulėti. Pasibaigus ESF finansuojamiems projektams, jų dalyviai buvo paklausti, ar šiuo metu yra patenkinti dabartiniu savo gyvenimu. Net 92 procentai jų yra laimingesni negu buvo. Europos socialinio fondo finansuojami projektai išpildė norus, pagerino gyvenimo kokybę ir, svarbiausia, suteikė džiaugsmo. Daugiau nei pusė projektų dalyvių sakosi matantys teigiamų pokyčių savo gyvenime apskritai. Kiti išskiria darbo perspektyvas ir finansinės galimybes ateityje. Išpildytų svajonių vis daugėja, skeptikų vis mažėja. Ir kasdien tampa vis akivaizdesnė Europos socialinio fondo finansuojamų sričių nauda. Beveik 2/3 dalyvavusiųjų projektuose rekomenduotų juos draugams ir pažįstamiems. Praplėsti pažintis, dalintis gerąją patirtimi, skatinti užsiimti nauja įdomia veikla ir taip padidinti išsipildžiusių svajonių bei laimingų žmonių Lietuvoje skaičių. Uždaviniai ir veiklos apimtys lieka gana panašios. Tai yra 3,2 milijardo litų lėšų, kurias mes naudosime įvairiems dalykams. Dažniausiai visi mato pokyčius, tokius išorinius pokyčius. Pastatytas pastatas, renovuota mokykla, supirkta kažkokia nauja įranga, nauja auditorija. Tai yra matomi dalykai. Tai praeitam periode kaip tik gal ir buvo tokių statinių, apie kurias mes ir galim pasidžiaugti ir parodyti. Tačiau iš dalies visas pokytis vis tik tai yra žmonių kaip galvose, mintise ir veikloj. Tiek pačių dėstytojų, tiek mokytojų, kad jų kvalifikacija yra visiškai kita. Tiek, reiškia, mokinių, studentų, kad jų imlumas žinioms ir jų sugebėjimas pritaikyti žinias. Galų gale praktiškumas tiek, sakykime, mokyklose, tiek studijų metu, kad kuo arčiau praktinio gyvenimo būtų tos studijos ir mokymas. Šitas periodas, tai didžiai dalimi, tai yra veiklos etapas. Finansinė išraiška pinigų bus beveik 2 milijardai bendroji sumoj. Ministerija atsakinga už dvi kryptis, tai yra už užimtumo didinimą ir socialinės įtraukties bei skurdo mažinimą. Tai reikia ieškoti tokių būdų, kur pinigų reikalinga mažiau, bet efektas yra didesnis. Galbūt didesnės naujovės yra tos, kad užimtumo dalyje didesnis dėmesys bus skiriamas jaunimo įdarbinimo klausimams, o socialinių paslaugų infrastruktūros srityje pagrindinis dėmesys bus didelių įstaigų pertvarkymui ir bendruomeninių paslaugų steigimui. Vidaus reikalų ministerija 2014-2020 metų periode planuoja investicijas dviejomis kryptimis.
Viena kryptis tai nauja, kurios nebuvo 17-13 metais, tai yra bus investuojama į bendruomenės inicijuotų vietos plėtros iniciatyvų ir strategijų gyvendinimą. Numatoma finansuoti miestuose esančių vietos veiklos grupių strategijų rengimą ir jų gyvendinimą. Antra kryptis visai kita, testinė kryptis, kuri buvo finansuojama ir šiame periode, tai yra investicijos į viešojo valdymo tobulinimą. Yra siekis tobulinti viešąjį valdymą taip, kad jis būtų pažangus ir atitiktų visuomenės poreikius. Naujuoju finansavimo laikotarpiu Europos socialiniam fondui bus skiriama dar daugiau pinigų – apie 4 milijardus litų. Juos numatyta skirti užimtumo ir darbo rinkoje skatinimui, socialinės atskirties mažinimui bei kovai su skurdu, švietimui ir pažangiam viešajam valdymui. Numatyta ir daugiau pokyčių – mažinama administracinė našta, paraiškos teikiamos elektroniniu būdu, bus galima naudotis elektroniniu parašu, taikomi lengvesni išlaidų apmokėjimo būdai. Naujojo 2014-2020 metų laikotarpiu bus ne tik tiesiami pradėti darbai, bet ir suteikiamos erdvės naujoms idėjams, duodama paspirtis naujiems darbams. Šie metai tikimasi augins dar pažangesnę, tvaresnę ir integruotą visuomenę. Tai, kas buvo pamiršta iki šiol, bus ištaisyta dabar, kad Europoje visiems gyventi būtų gera. 2014-2020 metų finansavimo laikotarpis jau prasidėjo.